Sveiki, šiandien 490 karo diena, birželio 28 diena, 16:00. Puikus laikas apžvalgai daryti vakarykštės dienos. Tikrai ankstyva apžvalga, nu, yra kaip yra. Taip, pradėsim, pirmiausiai padėkosiu tie, kas prisijungė vėl prie kanalo. Jų yra ne vienas, jungiatės dešimtimis, sakykime taip, per parą. Taip pat dėkui tiem, kas spaudžiat like, kuriems tikrai patinka. Ir aišku, dėkui tiems, kas prisidėjo prie Contribee. Jeigu norite prisidėti, visuomet rasite nuorodą aprašymuose. Ten yra Contribee nuoroda, prisijungiat ir paremiat kanalą. Tai, ką mes darom, visuomet, kaip sakoma, prisidės prie greitesnės pergalės. Taip, pradėsim nuo liūdnų žinių. Kaip žinot, buvo apšaudytas Kramatorsko miestas, tai realiai buvo apšaudyta viešojo maitinimo įstaiga, daug versijų yra, ten buvo apkaltinta ir savanorė, kad buvo įdėtos nuotraukos ir visa kita, bet realybė yra šiek tiek kitokia. Nepraėjus parai buvo sulaikytas rusų agentas, apie tai biškį vėliau papasakosiu. Aišku, šitoj oro atakui žuvo 11 žmonių, 60 sužeistų, tarp jų 3 vaikai. Labai skaudi nelaimė yra vienai šeimai, žuvo, kaip suprantama, sesės, dvinukės, nes abiem po 14 metų iš to galima daryti išvadą. Tai tikrai yra graudi žinia, liūdna žinia, užuojauta šeimynai, giminėms, kaip sakoma, čia tikrai nėra ką kalbėti, kad Rusijos pajėgos kariauja tik su kariuomene ir jos nėra teroristinės. Tai yra akivaizdus dar kartą požymis teroristinės valstybės. Šaunam į viešojo maitinimo įstaigą, ten, kur renkasi civiliai asmenys. Taip, galbūt tarp jų ir buvo kariškių, nieks neslėpė, kariškiai irgi užvažiuoja papietaut, pavalgyt, aš irgi stoju lygiai taip pat, kada esu tam pačiam Kramatorske, tose pačiose įstaigose. Tai supraskim, kad nu, tai nėra karinė įstaiga, tai yra viešojo maitinimo įstaiga, sustoja šalikeliai pavalgyt, tai ką reikia šaut į tą valgyklėlę. Nu, taip nesidaro. Tai yra tikrai teroristinė valstybė. Šiai dienai aš nesuprantu, kodėl mes leidžiam vykdyti verslus, tikrai verslus Rusijai. Kaip žinom, tikrai jų daug yra. Taip pat ačiū uždraudė jau eksportuoti tam tikras prekes į artimųjų rytų šalis, kaip Kazakstaną, Uzbekistaną ir taip toliau. Išėmama mikroplokštės procesoriai iš skalbimo mašinų, kurie statosi į tankus, racijas ir taip toliau. Tai visą laimę, bent jau čianai, mes padarėm pirmieji žygius Lietuvoj ir uždraudėm. Tai pažiūrėsim, kuo visą tai baigsit. Kitas klausimas, Kaliningrado tranzitas. Kodėl mes leidžiam teroristiniai šaliai važiuoti per mūsų šalį, vežti? Ten turi būti tik tai humanitarinė pagalba, maistas ir vanduo, daugiau nieko. Visa kita gali vežtis oro, kaip jie deklaruoja, kad mes turim labai achujienas oro pajėgas, kuriomis viską galime aprūpinti. Laivybą turi, prašau, vežkite laivais. Kas trukdo, kodėl per mus važiuoti? Tai va šitoje vietoje aš sakyčiau, kol kas irgi reiktų galvoti apie viso tranzito. Čia pamąstymas ne mano lygmenyje, kai sakau, aukščiau mano atlyginimo, bet tiesiog pamąstymas, ką mes darom, kodėl mes leidžiam judėti prekiam, statybiniam prekiam, metalui į Kaliningrado sritį. Aš sakyčiau, kaip ir turbūt sveikintinai Lenkijos valstybė padarė, uždarė Baltarusijos sieną, uždarom. Perkasam kelią, vieną, kitą kelią. Remontas, kaip naftotiekis družba, kaip jie pasakė. Remontas visam laikui. Tai ir mes padarom kelio remontą visam laikui. Nu, atkasėm didelį griovį ir remontuojam ten. Vamžius klojam, dar ką nors. Taip pat su geležinkeliu padarom. Tai viskas. Kaip sakoma, 3 mašinos įvažiuoja su maistu ir to užtenka. Tegul supranta, kas yra karas. Ar čia karas yra, mes puolam valstybę kitą ir tai toliau darom tai, ką mes norim savo pagal savo. Muzika, kaip sakant, užsakinėjom, taip negali būti. Reikia galvoti apie tai. Bet čia, sakau, ne mano, aukščiau mano atlyginimo, aukščiau mano pozicijos, bet aš laikiausi tos pozicijos, kad tranzitas turi būti sustabdytas ir paliktas tik minimalus patenkinti minimalius poreikius. Tikrai, taip negalima elgtis kariuomeniai, kaip dabar elgtis. Tai reiškia, turi būti visapusiškas atsakas griežtas į tuos veiksmus, ką jie dabar daro. Taip, operatyvinė situacija fronte. Ukrainos pajėgos tęsia puolamąsias operacijas Bachmuto, Berdiansko ir Marinkos bei Melitopolio kryptimis.
Tai yra Bachmuto, Berdiansko ir Melitopolio. Čia yra pagrindinės Ukrainos pajėgų puolimo kryptis. Ukrainos pajėgos intensyviai naudoja artileriją ir minosvaidžius. Prieš gerai įsirengusi priešą. Taip, šiai dienai ukrainiečiai pripažįsta, kad Rusijos pajėgos inžineriškai gerai įsitvirtinusios gynybai. Taip nėra, kaip buvo Chersone, Charkove, prie Kijevo. Bet, kadangi artileristai dirba puikiai, turi gerus taikytojus arba ugnies koreguotojus, ir ten priešas patiria taip pat didelius nuostolius gyvosios jėgos, labai gyvosios jėgos iš tikro patiria nuostolius, technikos šią parą ne tiek daug, bet vis tiek yra nuostoliai. Ir tokiu būdu po truputį traukia juda į priekį. Taip. Ukrainos pajėgos vykdė puolamąsias operacijas prie gyvenvietės Rozdolovka šiauriau nuo Solidaro. Ir į pietus nuo Proškajevke rajonuose Železnevskaja, Berchovka, Klišievka, Kurdiumovka. Kurdiumovkoje Ukrainos pajėgos užėmė užtvanką ir iškėlė vėliavą. Parodė, kad tai mūsų žemė ir čia mes valdysime. Taip, taip turi būti. Tai yra ukrainiečių žemė ir jie ją valdys. Ukrainos pajėgos įsitvirtinėjo naujose pozicijose ir žiūrint į visą fronto liniją, visame fronte vyksta sunkus mūšiai. Taip, kaip ir minėjau, gynyba gerai organizuota ir ten tikrai vyksta sunkus mūšiai. Rusijos kariuomenės, kitaip negalima pavadinti, kaip ir sakau, teroristinę valstybę, teroristinės valstybės kariuomenę, nes kariauja ne tik su kariuomenė, bet ir žudo civilius gyventojus. Naikina civilinės reikšmės objektus. Chersono srityje užiminėja namus, tuos, kuriuos paliko civiliai gyventojai arba žuvo vykdant karinius veiksmus, ir ten uždeda lentelę. Tai priklauso Rusijos vyriausybei, Rusijos nuosavybei. Tai čia kas, kaip tai vadinasi? Prichvatizacija rusiškai. Tai kitaip negaliu pasakyti. Tai tik tai vagystė, žmogžudystės, prievartavimai ir žudimai. Tai čia tikrai ne kariuomenė, čia yra orda, turbūt palikimas genas yra tas vienas mongolų ordos, turbūt ne vienas genas, jų lygia daug, tai negalima sakyti, tai yra, sakyčiau, mongoloidai, mongolrusai, nu, galima rasti daug priežasčių, bet yra rusofašistai, taip galėčiau pasakyti, kurie nieko nenusileidžia hitleriniai fašistiniai Vokietijai. Ten dar kai kur netgi buvo daugiau žmogiškumo. Jie vykdė prie visą savo agresiją prieš, aišku, vieną tautą žydų, tai ką daro dabar ukrainiečiai, bet ir prieš priešiškai nusiteikusius asmenis. O čia vykdo nesuprasi prieš ką, prieš visus iš eilės. Taip, naktį Ukrainos oro gynybos pajėgos sunaikino 6 šahed dronus, taip pat Ukrainoje buvo apšaudyta 5 raketomis H-22, bei duoda informaciją, kad 2 valdomomis raketomis S-300. Taip pat atliko 24 oro antskrydžius, bei atliko 42 apšaudinius iš reaktyvinio ugnies sistemų. H-22 raketos buvo nukreitos į Kremenčiuko rajoną Pultavos srity, į sodų bendrijos namelius. Tai ten, sako, slėpėsi turbūt Ukrainos specialiųjų operacijų pajėgos arba gūro pajėgos. Ta prasme, visiškas pulšytas, kaip sakant, šaudom į civilių gyventojų gyvenamą rajoną ir už tai nenešam pasiekmių. Tai yra tik terorizmas, dar kartą įrodomas. Taip, yra šiek toks patvirtinimas dėl Kramatorsko. Į Kramatorską vis dėlto pataikė raketa, buvo iš pradžio S-300 įsakyta, bet po patikslinimų pataikė Iskander. Tai yra, jeigu neklystų, didelio galingumo sprogmuo, ir tai yra fugasas, ne skeveldinis. Tuo ir skiriasi, kad S-300 daugiau turi skeveldinio poveikio, o Iskander turi fugasinį, tai reiškia daugiau sprogstamosios galios. Tai vat, tą, ką mes ir matom, vis dėlto naudoja specialiai skirtus šaudmenis raketas griauti infrastruktūrai. Ir jeigu ten yra žmonės, juos pražudyti. Taip, tai aišku, per visus tos apšaudimus nukentėjo ir civiliai asmenys, tiek Kremenčiuke, tiek Zaporižės dar sritis buvo apšaudyta. Aišku,
Tas pats didžiausiai nuostoliai tai buvo būtent Kramatorske. 60 nukentėjusių asmenų, 11 iš jų žuvusių. Bent jau paskutiniai duomenys tokie buvo. O kas bus toliau, nes yra dar sunkiai sužeistų, neaišku, kas išgyvens. Taip, yra ir gera žinia, kad po daug pertvarkymų, SBU būtent, tai yra saugumo tarnyba Ukrainos, rodo savo darbo rezultatus. Aišku, jie rodo nuo pirmų dienų. Pirmom dienom sulaikė virš 300 rašistų agentų. Tai Kramatorsko, kas užvedė raketą būtent, sulaikė nepraėjus 24 valandoms. Tai senas, sakykime, miegantis agentas buvo, kurį aktyvavo rašistai. Ir jisai aktyvavo, tai reiškia, paskambino ir pasakė, tu dabar pradėsi dirbti mums. Jisai gyveno savo eilinį gyvenimą, dirbo darbelį, neaišku, kokios specialybės žmogus, gyveno eilinį gyvenimą ir laukė komandos FAS. Taip jis ir padarė. Atvažiavo prie prekybos centro, jį nufilmavo aplinką, kas vidu yra, ir viską išsiuntė savo ryšininkui. Ir aišku, po kurio laiko atskrido raketa. Tai vat šitas žmogelis yra dabar sulaikytas, SBU su jo pravesdinėja tyrimuosius veiksmus, tai reiškia, vykdo apklausą, aiškinasi, kas kam siuntė, kokius vaizdus siuntė, visą informaciją dabar traukia iš jo ir, aišku, laukia jo greičiausiai nuosprendis, teismas iki gyvos galvos, nes tai yra arba ilgi metai kalėjimo. Tai tikrai ne vienas jau yra nuteistas tokiu būdu ar vienokiu ar kitokiu, tai šito žmogelio turbūt agento laukia ne kitoks likimas, kad rašistai mainys savo agentus, aš labai labai abejočiau, nes tai yra vis dėlto, aišku, turi būti labai vertingas taikinys. Tai vat pasižiūrėsim, kaip vis tiek bet kokiu atveju bus pirmiausiai nuteistas, o toliau vyks kažkokie galbūt derybos agentų mainai, nes kiek suprantu ir Ukraina praradusi yra agentų pas rusus, tai gali būti vienus į kitus mainys, čia yra daug teorijų. Taip, dabar apie situaciją fronte. Priešas vis neatsisako savo puolimo krypčių, tai yra Limano, Bachmuto ir Marinkos, liko trys puolimo kryptis. Avdijevka kol kas tokia mėganti, sakykime, ten puikiai laikosi Ukrainos pajėgos gynyboje ir puikiai gynasi. Tuose kryptise buvo organizuoti 30 puolimo operacijų. Aišku, visos buvo nesėkmingos, priversti buvo atsitraukti, bet pati turbūt labiausiai paradoksali situacija yra Bachmute, kur vykdo tiek rašistai kontrpuolimo operacijas, tiek ukrainiečių pajėgos. Aišku, ne tose pačio ruožuose, tai nereiškia, kad jie puolimo metu perina iš puolimo į puolimą. Ne. Vieni vykdo vienam ruožė, kiti vykdo kitam ruožė. Tai va šitoj vietoj tokia paradoksali situacija, vis dėlto tai yra Bachmutas, visiems gerai žinomas, nuskambėjęs ir ten vyksta kontrpuolimas iš abiejų pusių, tik atskiruose fronto linijos ruožuose. Taip, nuo Lenkijos sienos iki Černihovo situacija prie Baltarusijos sienos stabili ir be pakeitimo. Čia nėra ką pridurti, skyrus Vagnerių vėl skandalas, vis dar tęsiasi, gal apie tai pabandysiu, jeigu bus laiko, prisiminsiu tiksliau, kad minėjau apie Vagnerius, pašnekėsim, ten yra jau šiokių tokių naujienų apie pačią organizaciją. Tai žiūrėsim, kol kas jie nerodo jokios veiklos, išskyrus, kad Prigožinas skraido pirmyn atgal Maskva-Minskas, Minskas-Maskva ir taip toliau. Sumų Černihovo ir Charkovo sričių apšaudimas tęsiasi iš artilerijos ir minosvaidžio. Šį kartą nebuvo panaudota aviacija, taip pat vykdoma kontrbaterinė kova. Tai reiškia, Ukrainos pajėgos atsako artilerinę ugnimį į priešo artilerinę ugnį. Kupiansko Limano krypti priešas vykdė Bilhorovkos kryptimi puolamąsias operacijas. Pėstininkus rėmė artilerija ir aviacija. Vis dėlto ima kūnais. Kaip sakoma, panašiai situacija buvo prie Bachmuto, tai čia, kaip ir sakyt, sėkmės aišku nebuvo, kiek tu gali kūnai simti, lavonai simti miestelį, tai
lygų nulį. Tai reiškia, gavo malkų ir atsitraukė savo šitinės pozicijas. Tai vat, kaip ir minėjau, toks vaizdas buvo panašus Bachmute, kur gaunu malkų, atsitraukiu, dengiuosi lavonais, judu į priekį. Tai šitoje vietoje jiems net nesiseka į priekį, čia buvo vieną dieną prasiveržę, bet ukrainiečių pajėgos kontratakavo ir atsiėmė savo pozicijas. Ir dabar jie puikiai gynasi, kol kas rezervų vėl ne, dar nepritraukinėja tom pozicijom gintų, užtenka tų pajėgumų, kurie dabar yra, reiškia, jų pozicijos yra gerai įrengtos ir jie laikosi gan stabiliai. Aišku, šauktiniai, mobikai, čimobikai, aišku, dabar grįžo į tą kryptį ir Wagneriai 1500, kaip pagal vakarykštį informaciją, kaip mėsa pasirašė kontraktą su kariuomenė, bet ilgai jie neišgyvens, čia vis tiek ne ta pati tvarka bus. Pažiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Tokių operacijų jie daro po dvi per dieną, kaip sakant, gaunasi rutina. Atsikėliau ryte, einu į mūšį, grįžau, gavęs malkų, papietavau, vėl einu į mūšį, gaunu malkų, grįžtu vakarienės. Nu, jeigu pasiseka, grįžtu. Čia galima suprasti dviprasmiškai. Taip, ką mes toliau turime? Marinkos, Avdijevkos kryptyje. Priešas vedė pulomąsias operacijas, gyvenvietės po bėdą rajone, bet nesėkmingai. Teko atsitraukti. Čia nieko nesikeičia, nes ukrainiečių 79, jeigu neklystų brigada, 59 brigada, ten kažkur tos dvi brigados buvo apsišvietusios, tai kažkur vykdo gynybą ir jos yra tikrai su gera patirtim, tiek viena, tiek kita brigada, viena eina 79, aš dabar nesimenu, nuo kurios vietos, jie ties Charkovu, man atrodo, pradėjo savo operacijas, toj pusėje 59 nuo Chersono, tai čia jūrų pėsnikai, kurie atsitraukė nuo Berdiansko, užėmė poziciją ties Chersono ir tada nuo tos pusės, tarsi Mariupolio. Ir tada jie čia savo patirtį rodo. Ten puikiai pasirodęs brigados vadas su tam tikrais sprendiniais yra. Jis panaudojo dronus ukrainietiškus, būtent Chersono operacijai, tai yra 18 oktokoperius, per naktį keldavo du dronus, visą naktį jie skraidydavo, ta prasme, nuskrenda, numeta minosvaidžio minas, ten tiksliau ne minosvaidžio, perdarytas sprogmenis po 6 kg ir taip per naktį sunaikindavo 3-4 tankus, tai reiškia, atlaisvindavo pozicijas ir po biškių žeidavo. Jeigu atsimenat, buvo toks video įdėtas lygiai taip pat, kai BMP ant viršaus jūrų pėstininkai, nes jie yra jūrų pėstininkai, atlikė sunaikinti pozicijas, ten vien du nušoko ar nukrito, perėjo į puolimą dviese, apie 20 rašistų atsitraukė iš pozicijos, nes, nu, tos iš pradžių ten yra šovė iš granatos, tai čia ta pati brigada, nuotykių mėgėjų brigada, kuri puikiai laikosi, aišku, kiek žinau, ten ir toj brigadai priklauso grupė, ta dainininkai grupės Taruta, jeigu neklystų, 503 batalionė tarnauja. Tarsi, ta brigada yra šaunuoliai, bent jau kiek aš ją žinau. Aišku, visos brigados yra geros, nėra ten loseriai ir dar kažkas, tik tai vienas patiria didesnius nuostolius, kitos mažesnius. Tai va čia ta brigada yra tokia turinti ir nuostolių, negaliu sakyti, daug ar mažai, jų yra. Aišku, nemažai karių papuolė iš jų yra ir nelaisvė, tai yra karas, teks juos ištraukinėti mainų būdu. Taip, toliau Bachmuto kryptis. Čia priešas bandė pulti Orechovo-Vasilivskį kryptį, bet nepasisekė ir grįžo atgal. Kanalo, būtent prie Kurdiumovkos vakarinę pusę, Severskiai ir Danės kanalą vakarinę pusę pilnumo yra išvalyta nuo rašistų ir čia ukrainiečiai užiminėja gynybinės pozicijas bei atkovojo Kurdiumovkos užtvanką. Ten yra nedidelė užtvankėlė, bet jinai yra atkovota ir ten dabar iškėlė ukrainiečiai savo vėliavą ir pasakė, čia mūsų žemė ir čia mes valdysim. Eikit paskui laivą Maskva. Bet, kaip sakant, juos pasiūsti. Laiko klausimas, kiek tai užtruks. Aišku, norėtųsi greičiau, nes tos taikos, manau, mes visi pasilgom, ramaus gyvenimo, kaip sakau, ramaus keliavimo ir verslo darimo. Šiai dienai turbūt verslai irgi stoja, nesakys, kai kas nepriklauso nuo karo, bet aš manau, kad tai yra irgi krizė ar artėja, arba, kaip sakykime, stagnacija artėja. Aš krizę nepavadinčiau, labiau stagnuoja viskas, nes per žmonės nustoja pirkti, leisti pinigus, tai reiškia, artėja krizė. Nu, kaip yra, taip yra. Čia apie tai tegul kalba ekonomistė, aš esu kariškis ir aš kalbu apie karinius dalykus, bet tie dalykai irgi yra susiję. Taip, ukrainiečių pajėgos jau ruošiasi, kaip sakant, Kliščievkos
operacijai, tai yra ten Bachmuto pietinėje pusėje gyvenvietė, Klišievka, ta kryptimi vykdomi buvo puolimai, jie greičiausiai bandys apeiti ir tokiu būdu rašistus paprašyti, tiksliau leisti pasitraukti, arba jiems jie atsitrauks neprašyti, bet greitoj būdu pasitrauks iš tų pozicijų. Aišku, ten, kaip ir sako, ukrainiečiai didelis respekt jiems, išmoko įrenginėti gynybinės pozicijas, inžineriškai tikrai gražiai tvarkingai įsirenginėja. Tai yra didelis respekt. Pagal knygutės aš pats mačiau ne vieną gynybinę poziciją, kaip jie įrenginė. Būtent ties Kurdiumovka, kurią gerai žinau, tai man yra lengva kalbėti apie tą rajoną, kadangi ten yra savo laikus skraidyta į gilumą. Už Kurdiumovkos dar kol kas ta teritorija nėra atkovota, ten kokie liko 7 km, kur buvo paskutinė mano riba, kurioje aš apsisuknėjau su dronais. Tai beliko Berdiansko kryptis ir Zaporižės. Berdiansko kryptį rašistai puolė išvaduotą Ravnopol gyvenvietę, tai jie bandė vėl tą padaryti pleištą, bet čia gavo malkų ir teko atsitraukti. Aišku, tai normalus procesas, prarandi pozicijas, organizuoja greitai dalinių atitraukimą, reorganizaciją, tai yra pertvarkimas, dalinių apjungimas, prarastos amunicijos atstatymas, technikos papildymas ir atgal į mūšį, tai reiškia į kontrpuolimą. Čia jiems nepasisekė, aišku, jie patyrė nuostolius ir atsitraukė. Zaporižės kryptyje didelių proveržių nėra. Judėjimo apsunkina minų laukų tankis. Taip, tai yra didelis minų laukų tankis, su kuriuo kol kas nežino, kaip tvarkytis turbūt Ukrainos pajėgos. Tai rodo ir mūšių vedimo eiga. Tai kol kas ten vyksta didelis intensyvus artilerinis ugnies palaikymas, tai reiškia, ukrainiečiai naudoja artileriją ir tokiu būdu mažina rašistų pajėgas. Taip pat ukrainiečiai vykdo savo pajėgų pergrupavimą ir bando pritaikyti prie naujos taktikos, naują taktiką, su kuria dabar susidariusios situacijos su minų laukais. Tai vat žiūrėsim, kaip viskas vyks. Chersono krypti priešas atstatinėja savo pozicijas praktiškai tose vietose, kaip ir prieš susprogdinant elektrinėje prieš potvinę. Bet vis dėlto Chersono kryptis nerimsta su informacija ir labai stipriai nerimsta. Tie patys propagandistai Rusijos skelbia informaciją, kad ten kažkas vyksta, bet jie negauna tos irgi informacijos patvirtintos. Ukrainiečių pajėgos pradėjo dirbti savo psiopsinį darbą. Šiandien paleido tokią antį, nežinau, galima sakyti antis, kol kas tai nėra oficiali informacija, kai yra patvirtina viceministrė Ana, panašau pavardę, patvirtina, kad taip mes tai padarėm, tai yra mūsų žemės. Šiai dienai kol kas tylu. Ir ten yra paleista, kad praktiškai Ukrainos pajėgos jau veikia visame turbūt kairiame Dniepro krante, ten, kur yra rašistai. Tai ten veikia greičiausiai žvalgybinės grupės, kurios gali įeiti gilumą iki 300 km, mes matom, nes ten yra amunicijos sandėliai sproginė ir visa kita. Kokia žvalgyba dirba, mes negalime sakyti, galbūt Kirilo, kaip sako ukrainiečiai Kirilas, tai gurvadas, pagarba, tikrai vaikis turi smegenis ir kiaušus, aišku, elgiasi ne kaip NATO generolas, kartais emocionaliai, žinau, kurioje operacijoje pats ėjo į mūšį, didelė pagarba kaip generolui, bet nu, reiktų nuo to atsitraukti ir pradėti valdyti pajėgom, o ne vadovauti. Tai čia dar tas sovietinės mokyklos palikimas. Bet manau, kad Ukrainos pajėgos, eidamos link NATO, perpras iš šitos niuansus ir pradės dėkti būtent, kad vadas yra menedžeris, projekto menedžeris, o ne vykdytojas operacijos. Tai reiškia, pirmoji linijoje stovi ir reikia valio į mūšį ir veda savo karius iškėlęs kardą į priekį. Tai ne, čia yra projekto vadovas, kuris projektuoja visą operaciją, paruošia ją ir tada valdo. Žiūrėdamas ant žemėlapio, matydamas online informaciją ir taip toliau, taip toliau. Tai apie tai galima būtų pakalbėti atskirai, čia daug nesigilinsim, tai vat, kaip ir sakau, Ana Miller kol kas nepaskelbė informacijos, kad dešiniajam krante veikia, bet jau rašistai verkia ir sako, kad ten kažkas vyksta. Šiaip, sakykime, nenustepčiau vis dėlto, kaip ir sakiau,
pradėdamas šitos vlogus, kad Ukrainos pajėgos iš tos pusės darys kontrpuolimą. Tai yra, realiai, jeigu kažkas, kaip sakoma, pagal tą anekdotą, visi žino, kad misiuliukas yra, bet niekas jo nematė. Tai va šita situacija ta pati, kad visi žino, kad žvalgyba veikia, karinės pajėgos ten veikia, bet jų niekas nematė. Tai reiškia, dirba gerai ir atlieka savo užduotį. Ruošia placdarmą kontrpuolimo operacijom. Tai reiškia, toj vietoj iš tikrųjų nesvarbu, kiek ten tų bus perkilo, 2, 5, 7, jų yra, aš sakyčiau, turbūt iki 9 vietų galima rasti, kur galima keltis. Čia nėra svarbu. Svarbu, kaip tu apsaugosi tas perkelas. Tai vat būtent šitos grupės ir atsakingos už tai, kad paruošti placdarmą, įrengti perkeloms. Ir iš ten tada jau vykdyti puolamąsias operacijas. Tai kaip apsaugoti perkelas nėra sudėtinga. Reiškia, bus pritraukta greičiausiai artilerija, tai yra 150 artilerija, ta, kurią mes dabar davę. Nežinom, savaigė, nesavaigė, bet jinai bus pritraukta. Ir užtikrins... apsaugos kupolų iki 25 km būtent nuo artilerijos ugnies. Tai reiškia, nelabai kam lieka iš Rusijos pusės tenai atakuoti tas perkelas. Toliau bus pritraukti haimersai, kurie saugos nuo 25 ir į gilumą iki 80 km. Tai ten savo kokios ten 200 kalibro artileriniai pabūklai, nuo jų saugos, tai čia svarbus taikiniai. Ir aišku, bus pritrauktos greičiausiai kažkas Iris T ar dar kito NASAM sistemos, būtent oro gynybos, kurios saugos nuo oro atakų, tai reiškia nuo apšaudimo iš lėktuvo bei paleidžiamų iš antžeminių bei iš laivų bei povandeninių laivų raketo. Tai taip pat gali numušinėti puikiai FAB 500, kurios ten padaro didelę žalą, jeigu pataiko, tai sklendžiančios raketos, jos 500 kg ir tikrai žala yra didelė. Bet jas puikiai perims NASAM, nesvarbu, kad jos paleidžiamas iš 500 km, NASAM gali aptikti už 300 km taikinį ir jį sunaikinti. Tai užtenka laiko sunaikinti FABams. Dėl ko pasakiau NASAM? Sveikinas dalykas, Lietuva nupirko 2 NASAM sistemas ir jas jau pristatė, kad bus pateiktos Ukrainai. Tai sveikinas dalykas, vėl po biškį mes uždarom Ukrainos oro erdvę, darom saugesnį. Nesvarbu, kad tai yra 2, bet tai jau yra pažanga ir nebloga pažanga. Šiokie tokie pažangai į priekį. Taip, toliau mes pakalbėsim apie nuveiktus Ukrainos darbus, kaip sakoma. Ukrainos oro pajėgos atliko 18 oro atakų į priešų susitelkimo rajonus ir 6 atakas į zenitinio, kur bazavosi zenitiniai kompleksai. Tai gali būti, šiaip tai buvo informacija, kad buvo, gali būti zenitinis kompleksas, sakykime, S-300, BUK arba netgi nešiojamas. Jie yra nešiojamas, tai yra įgla tas principas ir neaišku, kuo visa tai, į kokius buvo taikytas. O, prasidėjo lietutis. Nieko. Kariškai, pėstininkų oras, kaip sakoma. Nenutrauksiu šitą filmavimo. Smagu. Tai va. Toliau, Ukrainos gynėjai sunaikino 6 žvalgybinius dronus. Tai čia irgi gerai. Artilerija pasidarbavo šiandien šiek tiek silpnokai. Sunaikino valdymo punktą, 2 zenitinius kompleksus bei 4 BUK sistemas. Bei vieno susitelkimo rajoną. Likviduota 930 priešo okupantų, 13 šarvuotų transporto priemonių, 6 artilerijos sistemos, viena reaktyvinė ugnies sistema, viena priešlėktuvinė sistema, 7 žvalgybiniai dronai ir 2 automobiliai. Tai kaip ir laiku baigiau apžvalgą, lietus prasidėjo. Dar kartą primenu, spauskit like, prenumeruokit kanalą, jeigu galit prisidėkite, būsiu dėkingas prie projekto, tai yra Contribee platforma, ten yra nuoroda, tikrai bus įdėta. Iki rytojaus.